Nu tai Burbiškyje aš jau. Va, nakvynės mano vieta. Čia kur va laukas visas yra. Va, čia, tokiu, ten kažkas taralų geria ar ką ten, žinai. Bet ne tai svarbiausia. Pažiūrėkite, kur aš nakvosiu. Va, ogi va. Palėpį, kuri prikrūsta visokių daiktų. A ne? O čia lovos piligrimams. Va. O čia mano lova. O čia mano lova kokia. Minkšta, baisiausiai tokia. Žinau. Čia lova, po kurią palysti galima. Ir yra po lovomis kas? Šikpodžiai. Va. Skrynios. Ir yra daug laikrodžių ant sienos. Ir yra lopšys, jeigu reikėtų vaiką. Nu, žodžiu, kai mane čia atvedė, aš apsidžiaugiau nesvietiškai, žinokit. Atgyvenau, atvaikščiojau savo šiandien. Nežinau, žiauriai įdomus kelias buvo, iš tikrųjų visko buvo ir vieškelių, ir takų, ir kažkokie įmų per kiemus, ir kaimus visokius. Va. Nu, žmonės ateina čia Pasižiūrėk butelį nuo pieno. Čia, kol aš būsiu dabar, šį vakarą bus lankytojai. Nu, Ateik, va. Tik aš skaitau, palauk. Tai matai kaip. Taip. Nu, man čia įdomu. Visai jau. Va, ir čia pasikalbėjau su keliais jau lankytojais, kurie buvo atėję. Tai pagulėsiu biškoti dabar. Kažką keptuvė, pažiūrėk. Na. Keptuvė. Sako, iš čia bėgosit? Sakau, taip, aš čia bėgosiu. Lova tai siaura, žinai, bet spiruoklinė. Tokia. Vaistažolės. Taip. O, kiek lovų. Piligrimai, čia nakvojai. Čia galima nakvoti, ponas. Va. Pirkite Nu, piligrimą. Šaunuolis. Gerai, va. Bet